kaip jaučiuos ir ko man trūksta, užrašau punksną kardinaliai, banano bombų originalas, kad per kombų sektą per vakar 9-2-5 probo balto aukso nuodas fiškiam į jų kalbam ryškiai apie užvakar ir vakar visgi užvalka pachas nedaro to anokų jo majo dėl to neteisi ko į tą apšią pizdą antichristą pradeda be